yra labai įdomios kelios naujos klaidos, tai čia kaip Active Ignition Cylinder, žodžiu ketvirtas ir visi kiti žodžiu iš eilės. Toliau dar viena Error Ignition Current in More, Measurement at More, žodžiu, daugiau nei dviejose cilindruose kažkas su srove. Tai va tokios keistos klaidelės, kurios kaip ir nelabai ką įtakoja. Na ką, susireguliavom dujas. Dabar viskas kaip ir normaliai. Gražiai persijungia. Dirba viską normaliai. Tai, tikėkime smagiai ir važinėsim. Tu tik pažiūrė į grotelės ir prieš rūkas vietoje. Šiek tiek apsiplovėm savo kiaulytę. Aišku, kaip sipavonė visada gražiau atrodo, bet ir pasimato visi kriukiai. O, čia kažkaip nepasisekė, turbūt nuplauta arba per mačiui. Nežinau, žodžiu, netyčiai. Ir prie to pačio galiu pasakyti, ką apie bekontaktę plovyklą, tai jau pavyzdžiui, čia nu vis tiek buvo visą purvų tokio apsidengus, suvariau su kažkokom aktyviom putom, realiai pirmą kartą plovėjau, paskui ten su tuo kercheriu nupučiau, nuskalavau ir viskas, net durkeliais neliku, na aišku, čia kur išbėgau kažkokios iš poliampų ten žemės paskui ar kažką, bet esmė, kad labai neblogai nuima tas visas dulkės. Kai pasiėmėjau štabemą, tai žiūrėjau, šį čia neputė per vidurį šiltų oro, šį čia ir šonuose, man atrodo, irgi prasme šalta, nors nustatai čia karšta, kad plūstų į langus ir į kojas viskas tvarkoja. Tai, žodžiu, paprastas dalykas, šitą matyt keitį kažkada ir dingėjau pajungti. Esmė, kad čia, žodžiu, vatrosas yra, kuris būtent turi būti pajungtas ant šito vatgaidžiuko, kur čia nustatai, kad plūstų arba šiltą, arba šaltą atskirai nuo klimos. Ir čia matosi, iš jo išeina trosas iš šitos sklendės. Kitas, o šitas, kur iš pečiuko, jisai nepajungtas, tai, nu, žodžiu, grinai, tingėjau. Gerai, easy fixas bus. Bandžiau dar pasijungti radiją, bet čia žodžiu, nu, tiesiog, kaip visada, neužteks paprastai pajungti, čia kaip matom, kaip visada, plikų laidų mes galim rasti. Ir šiaip, pavyzdžiui, čia maitinimo laidai. Ateina pliusas ir išeinamasis anteninis laidas, toliau minusas nutrūkęs. Žodžiu, čia yra smagumėlis, reiks pasiknis su laidukais šitais. Nežinau, kada čia prieisiu prie tų radijų jungimų, bet esmėtume, kad čia dar irgi reiks pažaisti. Taip pat reiks antenos perėjimų, nes šitą, kur turim radiją, yra. Na ką, šiek tiek gavome 39 dalių. Lempus galinės normalius. Šitos plakuotos nelabai legalu, tuo labiau, kad jūs čia užpurkštos belė kaip, žodžiu, šis durnai kažkaip, žodžiu, netolygiai ir panašiai. Išdėsim normalias, va, tvarkingas lempikės, toliau stabdžių diskus tokius, nu, pusgyvus, bet už mano 100 kart geresnius. Nes mano tiesų rūdyje visiškai ten, jeigu atsimenat, bedes prieš durą pilietį. Susitapiojom lemputės visas dar ir ten tą fiškę, kur kontaktai, žodžiu, irgi įliejom šiek tiek tepaliukų skysto. Bet aišku, geriausiai gal tas kontaktų, bet žodžiu, su paprastu tepu irgi puikiai lieka funkcija. Bus geras kontaktas, ilgą laiką ir neišdegs kontaktai, tai žodžiu, viskas turėtų būti puiku. Manau, puikus metas pažiūrėti, kodėl šitos durys daro. Ir šiaip ten tokių visokių dalykėlių, na tiksliau vienas bent jau dalykėlis, kai ledi langas, jie biškį pasileidžia, tada čia išsipučia viskas, girdisi, prašoka kažkas, žodžiu, kliūna. Tai pažiūrėsim, kaip čia kas. Pirmiausia, įdomų dalyką radome nuime. Kalonėlę besimakaluojančią labai fainai, čia aišku, žodžiu, nu, aparatūra buvo kažkada dėta, gal neblogai, visai čia. Toliau, be šitų neskaitant, daugiau dar nieko nesardym, iš tikrųjų. Čia gali būti, kad ir tas garsiakalbis kliuvo ir už tai neleido normaliai atsidaryti. Gal ir ne, gal ir taip. Pankučių reiks dar kelių naujų. Šių kažkur turėjau, tik tai būtų gerai, kad žinočiau kur ir kad turėčiau čia. Na žodžiu, užmeskim akį, kad čia kas vyksta. Na va, nežinau ką aš čia padariau, bet gausi visai atrodo neblogai. Įdomiai taip. Bet turėtų viskas čia. Na aišku, 100 kart geriau nei buvau. Spėjau ir anapusę reiks susiardyti. Dėl to barbėjimo garsų, tai pasirodo, kad čia šitas
barbėjau šiek tiek, palenkiau ir dabar viskas, viskas kaip ir normaliai. Vienas dalykėlis, kurį dažnai pastebėjau, kad pridaro E39, E60, E90, manau irgi E6, tai kažkas turėtų būti panašaus, jeigu gerai atsimenu. Smėtame, kai būna rankinėliai, neatšauka iki galo. Matau, čia yra normaliai viskas. Ir kai atsakam tą varžtelį ir darinėjom tą rankinėlę, būna, kad ją, ta prasme, tampu net pirmi, nu, atgal tempia. Čia kaip matom, nu, ta prasme, čia nieko netempia, viskas tvarko yra. Tai problema, kame būna, tai kad ten yra, ten tiesiog būna išsikabinę šarvas į šoną iškritęs. Čia arba dedant obloškę netyčia timtelėjus, arba prieš tai jau. Nu, žodžiu, smėtume, kad reikia įkabinti vietą ir viskas būna čiki. Kaip matote, jau normaliai sutemę. Ir nepatikėsit, kiek nesausi, kad dingtų tas dandėjimas, dardėjimas. Bet pagaliau, jis dingo. Žodžiu, ten užsiknisau, surinkau kelis kartus, vis nedingsta, ten paskui paėmiau, prisukau tą metalą finalę ir viskas kaip ir dabar gerai. Toliau čia tos garsakalbiai vietos, atrodo viskas normaliai, langas dalinėjasi, niekas kaip ir nekliūna, tai kaip ir viskas gerai. Jūs tik pažiūrėkit, turim naujutėlį stabdžių diskus, kuriuos dėsim vietoj šitų. Na, šitas dar baisesnis buvo. Dar beje, kadangi kaladės buvo apynaujas, ten sudėtos matosi daug mėsos, belekiek tiksliau. Ten švitrinio mes jas palyginom, kad prie naujų diskų prisiglustų geriau, nu, prasme, greičiau prisidirbtų ir šiaip visas plotas, kuo greičiau pradėtų dirbti. Nes kitaip, jeigu, pavyzdžiui, plotas koks nors lieka nedirbantis ant kaladėlių, tiksliau ant disko, tada jisai aprūdyja ir kuo toliau to labiau. Čia dar šiek tiek padarėjim tokį upgrade, ne upgrade. Smė, kad mums šitos reikia, šito tiksliau pusę šio kairio, nes čia, žodžiu, to guma suplyšus buvo ir, kaip matot, šiek tiek kliba granata šorinį. Žodžiu, jai yra ragas, laisvumo belio kiek ir, na, traškėti ne labai traška, aišku, bet, žodžiu, smė, jai ragas yra, čia vandens visko negaus, tai kad, kadangi negavom dar pusę šio, tai privarėm, prigrūdom tiksliau tepalų, į vidų, kad, na, kad jinai man neįsirakintų. Pajaminam temperatūrinį daviklį lauko. Kadangi pyškės nėra, kaip daugumos yra nukapauta, tai, žodžiu, išsivedimo įdukus čia užsandarinam, išdituosim prie mašinos ir viskas, prikabinsim kur nors uzateškę. Jei. Truputį turėjom dabar problemėlę su šitom naujom lempom. Su senom irgi, manau, buvo ta pati problema, nes šito hermetiko pritepliuota buvo. Tipo, čia turėjau padėti, nu žodžiu. Bet esmė tame, kad ten per šitą pusę būtent bėga į vidų. Tiesiog bėgo. Tai mes dabar paėmėm ir hermetiko tiesiog ten ant kėbulo žik, užvarėm ir įdėjom lempą, nes ta prasme, priežastis yra ta, kad kiekviena mašina, ta prasme, kažkiek tai kažkokia dalis ten, žodžiu, milimetrų vis tiek skiriasi kėbulo, ta prasme, ir lempos, kai iš vienos mašinos į kitą įdedamos. Tai tada tas, ta kempinė, kuris sandarina, vis tiek būna kažkur pasispaudus labiau, neprisispaudžia gaunasi, neprispaudžia ir bėga į vidų, į saloną vanduo. Tai, aišku, dar kitas dalykas gali būti daužta ir neišlyginta, taip ten tiksliai irgi taip tiksliai niekad neišlyginsi. Ir jau, mes pavarėm hermetiko šiek tiek ir viskas. Turi būti puikumėlis dabar sandaru. Žodžiu, labai gera išeitis. Kągi, užkūriau, užgesiu ir neužsiveda. Smagumėlis. Kažkokia lempa atsitiko. Kaip sakiau, sudinau tą lempą čia savo hermetikų ir dabar pamačiau, kad čia šitas saugiklis buvo skersai tai pasistatęs, tai galbūt čia yra kokio kuros rubliuko saugiklis, nu žodžiu, gerai stačiau ir dabar tikėkime jis užsikurs. Nagi, būk geras. O, kad daug lempas vietas. Lerbės aš. Na ir pažiūrim, kaip mūsų užsandarinta vietukė, tai kaip matome sausa, puikumėlis. Gaila tik, kad kitoj pusėje dabar pastebėjau, kad irgi čia varu. Reiks irgi taip pat pasandarinti. Manau, daugumos tie, kas turi PMV, pažįstamas garsiukas toks, barbimo.
Jisai kiekvienuose būna vis šiek tiek kitoks, bet nu esmė, kad šitam klimato kontrolės blokė yra ventiliatoriukas, kuris ima orą ir tu prasme pruošti tą angelę, kad jisai matytų, kokia temperatūra yra salone ir galėtų na, reguliuoti kokią temperatūrą ir kur pūst. Nu, ta prasme į saloną, tiesiog gauriai pašildyti ar mažiau. Ir tas ventiliatoriukas, aišku, per laiką išdyla, nu, susidėvi ir pradedavo taip barbaliuoti. Tai jį galima pakeisti, iš tikrųjų kokioje lemonoje tikrai galima surasti, ar ten įbėjai. Smė, tik tai jį reikia pirmiau užsiimti senąjį. Ir, na, žodžiu, užsiimsim mes jį. Pakeisim ir turėtų labai fainai, tyliai jisai dirbti. Visų pirma, aišku, mums reikia išsiimti šitą reikalą visą, kuris nesunkiai išsiima, na, nesunkiai, jeigu yra prieimas, tiesiog reikia pastumti iš vienos pusės, iš žodžių šoka, tada visas fiškės atsijungiam ir galim eiti prie reikalų. Taip pat mes čia matome, kad čia ateina linijinių, čia aišku, vesti trintuvas kažkada kažkoks tais, ir čia žodžiu, nu, atėjus laiku dar pasiaiškinsim, čia su tą aparatūrą dar neprijom prie jos. Išsergia šitas blokas labai paprastai, iš tikrųjų, čia vadin yra tų klipsiukai, kurie jau yra atkabinti, žodžiu, smėtame, kad čia taip užsispaudžia. O nusėjimą tiesiog atkabinus tos klipsiukus. Po vieną tiesiog mes taip tą plasmasę palenkiam ir atsikabina jie. Mikroschema įsitraukia iš viso šito korpuso, tu prasme su visu šitu priekiu, visą mikroschema lieka tik tai šita plasmasė atskirai, joje nieko nelieka, tu prasme netuščia. Tai va taip ir ištraukiam mes čia gražiai viską. Čia matome viduje tą ventiliatoriuką, kurį turbūt kad negausiu aš tokio. Ir dabar čia šitie, nežinau tiksliai, galbūt rezistoriai ar kas čia. Smėtame, jie čia biškiai aušinasi ant šitos plokštės čia per termopadukus. Į tuos termopadukus įrėmė, nu, prispaudžia, tai va šitie bubukai. Tai jie, žodžiu, yra svarbus, iš esmės. Kad jeigu turim tą prasme šitų padukų, tai gerai juos ir pakeisti. Aš lyg tai turėjau kažkur, ne, nežinau, žiūrėsim. Toliau dabar dar viena tokia kaip ir pagrindinė, kuri įvyksta, tai va čia prisineša dulkių. Yra termodaviklis, kuris pagal kurį klimato kontrolė nustato, kokio karščio reikia pūst, kiek kokio stiprumo ir panašiai. Tai va tą daviklį prasipūtus biškį klimato kontrolė geriau turėtų veikti. Beje, čia iš tos, nu, taip sakant, valdymo tas visas reikalas atsijungia nuo pagrindinės plokštės irgi labai paprastai, kaip matau, tiesiog išsitraukia. Va taip pat fainai. Na ir ką mes čia žiūrėjom, prasivalysim, prasipūsim šitas dulkes. Ir dar būtų labai malonu sutepti tą varikliuką. Taip pat pas daugumą šitie mygtukai yra sulūžę, išlūžę ir panašiai, kaip ir šitas pas man irgi yra palūžęs tūksi. Tai žodžiu, visą šitą reikia išsardyti snukelį. Sardus irgi paprastai, čia tokiu, va, žodžiu, išlindę gaidžiukai yra metaliniai, nu, tiksliau šitos plaukštės, kaip mato čia. Tai mes irgi tiesiog taip pat stumėm ir pabiškį ištraukiam šitą visą blytukę. Štai taip galų gale puikiai viskas išsardu. Tadam. Čia lieka mūsų mygtukėliai. Na, dabar tik pastebėjau, kad tuos mygtukėlius galima pakeisti, būt ir nieko neišėjimus, tai iš vienos pusės tik tai iškrapščius. Na, tai tie pavukai įsistatų tiesiog paprasčiausiai įsikišo ir viskas, na, čia per daug stipriai nesilaiko, tai tiesiog geriausia nespaudytų mygtukų išiminėjant, ar bent jau svarbiausia įdedant, prieš tai pasitikrint, kad visi būtų vietose. Nuo termodaviklio dar vien, kad praputėm dulkės, tai irgi nėra viskas. Dar čia, kaip matome, yra jį kludę tų dulkių visai normaliai. Taigi, būt gerai nuvalyti, su kokiu dantų šepetuku, pavyzdžiui. Tuo pačiu ekraniuką nuvalysim, čia, kad tuo vadėlių neliktų kažkokų, tai apvokliuotų. Pravalim. Prieinam prie šito varikliuko. Aišku, čia mes jį išputeliojom. Tas dulkės ir dabar kitas dalykas, kad jisai čia toks yra šustras. Žodžiu, labai paprastai ardumas, na, bent jau tu tiek, kiek mums čia reikia. Tiesiog nusimauna paprasčiausiai nuo šelis. Ir viskas. Čia magnetukas yra, ten žodžiu, nu, toksai, va, įdomus
varikliuksas. Tai mes dabar, kad jisai nedardėtų, nebūtų to garso, tai tiesiog varikliniais alyvos užlašinsim ir bent jau su kompiuteriu, nu, su kompiuteriu tais ventiliatorius, tai tikrai padeda ilgą laiką šitas reikalas, tai tikėkime jis, na, šiaip turėtų logiškai padėti ir šičia puikiai. Sumaščiau praplaučiai viską, kadangi čia, kaip matot, brudų yra nemažai. Na štai, švarut švarutėlis, dar šiek tiek pasiklijau mygtukus. Tai užvarvinam lašelį į tepalo. Dabar sukasi labai fainiai. Aišku, čia nieko jūs nesuprasi dabar, bet kai įdėsim, tai paklausysim, kaip jisai sukasi palyginus su anuo. Beje, neradau termopadukų naujų, tai termopastus tiesiog užvarvinau ir viskas. Na, ir kągi, šitą fiškę pajungus turėtų įsijungtas ventiliatorius, tačiau, nu, įsijungia jisai. Ir pažiūrėkim, koks jisai skirtumėlis. Šiek tiek ausvus girdisi. Na, o įstačius, nes kai įstatom, tai žodžiu vis tiek pasikeičia garsus, ten vibracija persideda kokia nors. Tai žodžiu įstatykim ir tada paklausykim. Nežinau, ar kažką girdis, bet jisai vos vos girdisi, gal čia mikrofoną apiškirčiau prikišti. Taigi, va, žodžiu, rezultatas yra nerealus, galiu pasakyti. Praktiškai galiu užsiminėti nuo tildymų šitų klimato kontrolių, taip kad jeigu ką, tai kreipkitės. A, nors ką čia kreiptis, jau matyt, kas čia per triukas. Prie to paties, pažiūrėkim, kodėl čia kaip daugumos neužsidaro, ten nesifiksuoja tas taikiklis puodelių. Tai išsiimsim čia po varščiuką yra. Pastudijuokime, kaip veikia šitas uždarimas stiklinių ir kas negerai, kad neužsidaro vieną pusę. Žodžiu, šita pusė kaip ir viskas normaliai. O šita neužsidaro. Smitame, kad buvo čia dar išlūžęs ir tas pipukas toksai, vat. Aš jį čia įvariau, o čia, žodžiu, originalusis yra dar plasmasinis. Čia buvo išlūžęs, padariau binuką. Kaip ir turi būti viskas gerai, bet nieko gero nėra. Kodėl nieko gero nėra? Nes, žodžiu, čia dabar yra. Išsardžiau šitą visą, nu, šitą tiksliau dangtelį nuėmiau, kad viskas matytųsi ir išėtų normaliai prieit. Čia tiesiog tai būna užmautos, laiko savo šitais vadėjom šudukais. Čia vat, jis reikia kilstelt, kad atšauktų ir šitais vat fiksatoriais iš kitos pusės, kuriuos reikia užkišus atsuktuką kilstelt. Na, žodžiu, nusitraukia tada. Dabar problema kokia yra dar antroji su šito, vat, kuris neusidaro. Kaip matome, čia yra tokia blėtukė. Ir ta blėtukė padaro, kad vat, mes šlenkam, šlenkam. Taigi problema ta, čia kad nėra tos blėtukės, tiksliau nėra, bet nulūžus. Reikia kažką suburt. Na, čia užfiksuota yra šio nuo galo, vat, po kempinėlę tiesiog, toksai fiksatoriukas yra. Žodžiu, reikia kažkaip sumastyti mums tą blytukę naują pagaminti, ar bent jau kažką panašaus padaryti. Na ir padarėme vienį kartą stebuklą, kažkokią nesąmonę dariau. Čia kaip netgi nelabai matosi, kad ir kaip būtų keista. Čia yra dvi blėtukės, viena ta senoji, kur buvo nulūžus, ir ant tos senosios prilipdyta mano pagaminta kita blėtukė, kur matot tokia biškį storoka, palyginus su šitą originalę. Na, bet žodžiu, funkcija atlieka, ne taip, taip sakant, rusiškai veikia, biškį girdėsi garsiau, bet ir ten, žodžiu, toks šalutinis efektukas yra, kai lietai atidarinėjai. Na, tokia biškį pristrigo, bet, prasme, šiaip normaliai darinėjai, tai viskas būna normaliai. Taip kad puikiai, sakyčiau, susitvarky. Na, pavyzdžiui, dabar pristrigu. Na, žiūrėjau, čia, sakyčiau, toksai prasidirbantis variantas yra. O, daugiau šūdniekių tvarkymų. Escape while you and me repeat.
sweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.